kelyje, o mums nemotais sėdime, laukiame, kada kibimas prasidės. Ne kažkas kieme atrodo, tai tikrai nelabai gražu. Kolektyvas renkasi dar. Kaip suprantu, daug šiandien turėsime kaimynų, sėdinčių vakare. Penktadienis, vakaras. Nu ką, pirmas žuveliokas. Kiekį mes išsikelsime. O, kaip progresyviai lėkiamas. Duodasi. Patamsi koja, normaliai. Laukim toliau. Jis pajūtų, nu ką, laiko turime truputėlį šiandieną. Galvoju, papasakosiu apie savadarbės lemputės, kaip apsišviesti ganėtinai nebrangiai palapinį. Dažnas iš mūsų turbūt namuose turi kažkokius akumuliatorius, grėlytėm naudoja dar kažkam. Dabar šiuo atveju tiesiog nuėjęs į parduotuvę, nusipirkau už 99 euro centus LED lemputę. 46 euro centai kainavo patronas, taip grubiai įsireikščiu, ir 4 metrus laido už eurą nupirkau. Viskas susijungęs, prisijungiau prie akumuliatoriaus paprasto, kurį grėliai naudoju, ir viskas labai šauniai dirba. Dabar pažiūrėkite iš arčiau. Hoplia. Užjungimas prie akumuliatoriaus, laidas ir mūsų lemputė. Va šitai kaip atrodo. Viskas labai paprasta, efektyvių, labai šviesų, malonų. Tik tas, kad jinai nešildo. Bet efektas geras. Pagaliau vienas karšiukas šiaip ne taip išlindo. Šiekitėlės. Nedidukas, bet pradžia gerai.
Pradžių šį dalyką nevydė. Švenasti. Vamos. Dar valas. Vėlis. Dar jums čia įkomu.